Laidą pristato Vilkanasrų dvaras. Prabangi ir elegantiška aplinka sukurs įsimintiną šventę jums ir jūsų artimiesiems. Įspūdingos kovos, tikros emocijos, įtampa ir adrenalinas. Kovos menų televizijos kanale Prime Fight HD. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Jau vasario 12 dieną Alytaus arenoje visų laukia turnyras SWAT 84. Jaunieji kovos menų talentai ir jau patyrę kovotojai surems pirštinės kovinėme SWAT ringe. Gal tai bus pirmasis jų laiptelis dalyvavimui didžiuosiuose KOK turnyruose. Visa informacija ras internete bushido.lt. Kovo 19 dieną Avio Solutions Group arenoje pasaulinis turnyras KOK Mega Series. Grand Prix ketvirtukas, sunkia svorių dvikovoje Tomas Pakutinskas, specialioje bokso kovoje Iron Vitas ir daugelis kitų. Ilgai lauktoje akistatoje dėl čempiono diržo, dabartinis čempionas, tailandietis Spock Bill prieš Matą Pultaražinską. Kovo 19 diena Vilnius. Bilietus platina tiketa. Visa informacija bushido.lt. Sveiki Bušido ringas laido žiūrovai, sveiki atvykę į kovinių menų pasaulį. Šioje laidoje mes keliausime į Lietuvos dziudo federaciją ir pasikalbėsime apie olimpinę sporto šaką dziudo su treneriais ir sportininkais. Nuo laidos pačioje pradžioje kviečiame pasižiūrėti trumpą reportažą iš neseniai įvykusio grandiozinio KOK turnyro, kuris vyko Turkijoje Stambule. Taigi Bušido ringas laidos žiūrovai, kalbame apie kovinius menus ir šiandien svečiuojamės Kauno dziudo klube, Lietuvos dziudo federacijoje ir kalbamės apie olimpinę sporto šaką dziudo. Šalia manęs 2009 metų pasaulio jaunimo prizininkė, Tokijo olimpinių žaidinių 9-osios vietos laimėtoja, olimpietė Sandra Jablonskytė. Labas, Sandra. Sveiki. Bendravome šiek tiek seniau, ar ne? Visą laiką trykšti optimizmu, visada su šypsena. Grįžai iš olimpinių žaidinių. Kuo tave nustebino Japonija? Kokios tai buvo olimpinės žaidynės, jos buvo kitokios, perkeltos su COVID reikalavimais, su varžymais? Papasakok truputėlį. Nes buvo tikrai kitokios. Aišku, gal Japonijos per žaidynės nelabai ką ir pamatėm visi, bet kadangi aš ne vieną kartą esu buvus tenais, kadangi mūsų šaka iš ten kilus, tai manęs tai nelabai jaudino. Šiaip buvo labai įdomu, nes tai buvo pirmos mano olimpinės žaidynės. Nu, buvo tikrai daug jaudulio ir negalėčiau pasakyti, kad galėčiau jas vertinti kažkaip blogiau, kad vieni ten sakė žiūrovų trūko, kitiems į miestą nešit negalėjo, ne, man nieko netrūko, man tai buvo tas mano tikslas, kurio aš ilgai siekiau ir man ten viskas buvo super. Sunku, aišku, buvo tai, kad tikrai ilgą laiką aš praleidau Japonijoje 21 dieną. Savaitę iki įsikeliant į olimpinį kaimelį teko gyventi Hiratsukoje. Tai buvo mūsų olimpinis, kaip olimpinė treniruočių bazė. Mhm.
Tai Hirocukoje tikrai teko nelengvai, todėl kad negalėjom išeit lauką visiškai. O tai kur treniravotės? Ten viduje buvo salės kažkokios, ar ne? Tenais buvo, Hirocuko yra nedidelis miestelis, tenais yra treniruočių bazės, buvo stadionas, plaukikam baseinas, mums dudo salės, sąlygos buvo šiaip super. Tiesiog tai, kad kadangi dėl COVID-o Hirocukos ir gyventojai bijojo ir, žodžiu, paprašė tiesiog mūsų neįti, neišleisti mūsų į gatves. Tai buvo tikrai sunku, nes vienintelis, kada mes galėjom eiti pakvepuoti gryną orą, tai į stadioną turėdavom važiuoti, bėgiodavom, darydavom treniruotės. Vis tiek rasdavo, ar ne, kažkokių sprendimų? Taip, išėjimą rasdavom. Ir su dzido tai viskas aišku, ten puikiai salė, ten ir džimas, viskas tenais buvo. Bet tiesiog kartais norisi tokio gryno oro, ne, truputėlį įkvėptelti. Labai norisi, nes šiaip jauties toks kaip įkalintas, kaip ir gali vaikščioti po viešbutį, bet vis tiek didžiąją laiko dalį praleidi kambaryje. Kalbam apie pačias varžybas, ar ne? Su žiūrovais, be žiūrovų, kaip vyko viskas? Buvo be žiūrovų, tai realiai žiūrovai buvo tik mūsų pačios sporto šakos dalyviai, nes netgi neleido kitos sporto šakos atstovom, pavyzdžiui, plaukikui palaikyti dziudisto, ar dziudistui plaukikus neleido. Tik tai tos sporto šakos, kurie atvykė. Mes gavom akreditacijas ir buvo ten tie autobusai, viskas suskirsta, kokiais mes galim važiuoti. Žodžiu, tvarka buvo labai griežta, kad nu, dėl to COVID-o, kad tik tais nepaplistų, mes ir taip kiekvieną rytą realiai. Kiekvieną rytą testuodavomės. Nebuvo tai 20 per 21 dieną, 21 testas, ar ne? Rezultatas pats, ar ne? Bet kaip vyko pačios varžybos, dvikovos ant tatamio, ar ne, pats rezultatas, ar kokios tavo emocijos va tada vyrė? Šiaip, nu, iš tikrųjų buvo tas toks potyris, kur galėčiau pasakyti, nesulyginti su nei vienom varžybom. Nu, tai yra visiškai kitaip, taip, nu, ne, aš negaliu perteikti to jausmo žodžiais, nes, nu, turbūt suprasti, kad tai tas, kuris ten stovėjo, ar kuris dalyvavo kažkurioje rungtyje ir panašiai. Jaudulio buvo daug ir laimėjau tą vieną kovą savo pirmąją, iškart antrą, aišku, nepalankę varžovę gavau, aišku, daug emocijų buvo ir po varžybų pralošus. Nu, tai yra tokia patirtis, kurios turbūt dar kartą galėčiau patirti tik nuvažiavusi Paryžių. Tai dabar tavo pagrindinės mintis apie Paryžių, ar ne? Ir ta likusi laiką tu stengsis rinktis taškus, reitingus visus, kad keliauti toliau, ar ne? Taip. Pradėjom 2022 metus, vėlgi, aišku, kainos kyla, visi truputėlį pesimistai, bet galbūt visi tikisi, kad šiais metais po truputėlį gyvenimas grįš į savas vėžes. Dzido sporte, tavo asmeninėse kaip sportininkės ambicijose, kaip prasidėjo 2022? Nu, šiaip jau labai prastai prasidėjo, nes sužinom tokią žinią, kad federacija neskyrė iš vis lėšų, ta prasme skyrė lygiai 0 eurų. Aš esu šokiruota, kad kaip ir atrodo, būtų visai neblogi metai prieš tai buvę. Ir Europos penktų vietų turim, ir devinta olimpinėse žaidynėse. Rezultatai kaip ir gerėja, ne? Taip, kaip ir tikėjus, kad galbūt atnešiu į federacijos biudžetą kažkokį daugiau pinigų, kad va galėsim kažkaip važiuoti, daugiau ruoštis, daugiau stovyklų, o gavos taip, kad nulis. Tai kaip ir likau labai nesupratus, bet šiaip norėčiau netgi paaiškinti biškį tą visą šitą situaciją. Netgi mano draugų tarpė yra klausia, tai kas čia vyksta. Nieks nesupranta, nes iš tikrųjų tai yra žmonės apgaudinėjimi, todėl kad yra kalbama apie kažkokius grubius nusižengimus, apie kažkokie karai vyksta su federacija. Kas turbūt yra pretekstas, ar ne? Yra pretekstas. Aš tai skaitau, kad tiesiog dabartiniai situacijai mūsų švietimo ministerijos viceministras Linas Apsarskas yra visiškai neteisus. Aš matau, aš būdama šitam sporte matau konkrečius jo. Ar tai yra principai, ar tai yra jo asmeninis kažkoks norėjimas kažką įrodyti mūsų dziudo federacijos prezidentui. Nes jeigu jisai taip darytų, taip kaip jisai kalba, kad man rūpi sportininkai, aš noriu, kad sportininkai būtų investuoti sportą, nu tik kur investuoti, ar aš ne sportininkė tada? Ar Justina, mano kolegė, nesportininkė, ar kitos panelės, kiti vaikinai yra nesportininkai, mes dabar nebe sportininkai liekam. O tai, Sandra, vat pavyzdžiui, sakėjai, neskiriama lėšų, tai kaip galima planuotis tada šitos metus? Tai nieko ir nesplanuojam. Esam susiplanavęs treneris, trečią planą, bet kol kas nežinom, kaip bus toliau. Tai gyvenate tokioje truputėlį nežinioje, ar ne? Visiško nežinioje, netruputėlį. Ir man tiesiog yra
labai kyla daug klausimų, kad kaip gali švietimo ministerija, tai, nu, tai nėra tiesiog kažkokia organizacija geranoriškai dalinanti pinigus. Tai yra valstybės pinigai, kaip galima taip padalinti ir taip nuskriausti. Nu, tai realiai šiuo metu skriaudžia. Jau nekalbu apie tai, kad jau praeiti metai buvo sunkus, mums ministerija pervedė pinigus beveik birželį. Tai realiai mano atranka baigėsi birželio viduryje. Tai, o visom atrankom, visom stovyklom reikia... Aš pusę metų gyvenau Sakartvele, pusę metų iš tenais skraidžiau varžybas, buvo begalė startų. Aš visą laiką gyvenau lagamne, visą laiką stovyklos, varžybos, startas po starto. Stresas realiai, papulsi, nepapulsi, užteks taškų, susirinksi taškų. Ir yra toksai, kad aš sėdžiu toj Gruzijai ir nežinau, toliau pajudėsiu, nepajudėsiu į startą, kaip ten bus, kas ten bus. Nes kiekvienam startui reikia taip, lėšų. Taip, reikia lėšų, viskas remiasi į pinigus. Tai aš tai gal nenoriu taip susiasmeninti, bet nu, tikrai jaučiu nuoskaudą iš dėl ministerijos tokių kažkokių poelgių, nes praeitais metais taip, tas biudžetas mus pasiekė labai vėlai, atrodo kaip specialiai, kad prieš pasibaigiant. Bet Sandra, kalbant, žaidinės. Pavyzdžiui, mes kalbam dabar kaip tavo asmenyje, bet tavo asmenyje yra ir daugiau sportininkų, kurie atsidūrė taip. Analogiškoje situacijoje. Tai jie negali sustartuoti. Tai labai ten, gal aš kaip sportininkė amu tą tokią asmeniškumą į savo, todėl kad man tikrai daug nervų tai kainavo. Na kągi, gerbiami žiūrovai, tai kaip matėte, sportininkų gyvenimas yra tikrai, galima sakyti, margas, įvairias spalvis. Dažnai tenka, kaip ir Sandra sako, gyventi ant lagaminų ir galvoti, kur toliau startuosi. Mes labai tikimės, kad COVID-as pasitrauks, visi sugrįš į normalias vėžes, kad išsispręs ir finansinės visos situacijos. Ir šiandien kalbėjome su olimpietė Sandra Jablonskytė. Sandrai, linkime labai gero pasiruošimo ir labai tikimės tave išvysti Paryžiuje. Iki. Ačiū, iki. Vasario 12 dieną Alytaus arenoje visų laukia turnyras SWAT 84. Jaunieji kovos menų talentai ir jau patyrę kovotojai surems pirštinės kovinėme SWAT ringe. Gal tai bus pirmasis jų laiptelis dalyvavimui didžiuosiuose KOK turnyruose. Visa informacija ras internete bushido.lt. Kovo 19 dieną Avio Solutions Group arenoje pasaulinis turnyras KOK Mega Series. Grand Prix ketvirtukas, sunkia svorių dvikovoje Tomas Pakutinskas, specialioje bokso kovoje Iron Vitas ir daugelis kitų. Ilgai lauktoje akistatoje dėl čempiono diržo, dabartinis čempionas, tailandietis Spock Bill prieš Matą Pultaražinską. Kovo 19 diena Vilnius. Bilietus platina tiketa. Visa informacija bushido.lt. Bušido ringas laido žiūrovai, mes toliau kalbamės apie olimpinę sporto šaką dziudo ir šalia manęs Lietuvos dziudo federacijos prezidentas Vigmantas Sinkevičius. Sveiki, Vigmantai. Malonu. 2021 metai visgi vyko nukeltos tokio olimpinės žaidynės visam sporto pasaulyje, tai buvo didžiulis įvykis. Pakalbam apie dziudo. Dziudo sportininkai, dziudo visas pasaulis, kaip jums sekėsi olimpinėse žaidynėse? Viskas sekėsi puikiai, pavyko iškovoti ir praeiti atranką, iškovoti kelalapį į olimpinės žaidynės. Kaip žinote, turbūt buvau minėjęs, kad atranka vyksta pagal pasaulinį reitingą. Mes išsikovojame kontinentinę kvotą, kuri buvo skirta Europai. Ir pats startas olimpinėse žaidynėse taip pat mus maloniai nustebino, kad ne tik dalyvauti, bet pavyko ir laimėti. Iškovojame aukštą 9 vietą, dėl to labai tuo didžiuojamės ir džiaugiamės ir kad pratėsime tradicijas nuo nepriklausomybės
pradžios, tai yra nuo 1992 metų, visose olimpinėse žaidynėse dziudo sportininkai ir dziudo federacija turėjo savo atstovus. O kalbant apie kitus čempionatus, kitus dziudo renginius, ne tik Lietuvoje ir visame pasaulyje, kokie buvo 2021 metai? Visgi tie metai dar buvo tokie suvaržyti ir reikėjo prisitaikyti prie esamų situacijų. Natūralu, kad ko gero ir pačių čempionatų buvo šiek tiek galbūt mažiau, ar jie buvo kažkokie kitokie. Tai be olimpinių žaidynių, kas dar jums įsiminė iš praeitų metų? Praeiti metai mums buvo tikrai puikus savo rezultatais. Sandra Jablonskytė Europos čempionate iki olimpinių žaidynių, taip pat buvo vienas iš atrankos turnyro Europos dziudo čempionatas, pralaimėjo tik dėl trečios vietos kovą ir liko penkta, kas davė taip pat labai daug reitingo taškų. Aišku, buvo apmaudu, nes ne visai buvo teisingas teisėjavimas, na, bet yra kaip yra. Mūsų jaunimo atstovė Justina Kmeliauskaitė puikiai startavo dviejose Europos čempionatuose jaunimo iki 21 metų. Taip pat tik dėl trečios vietos pralaimėjo, užėmė penktą vietą. Ir Europos iki 23 metų čempionate vėlgi kovodama dėl trečios vietos taip pat šiek tiek pritrūko sėkmės ir vėlgi tapo penkta. Kiti jaunesni mūsų sportininkai užėmė 7-9 vietas Europos čempionatuose, laimėdami po vieną, po dvi kovas, kas mus irgi labai džiugina, kad matom, kad turim puikią pamainą ir perspektyvą. 2022 metai dziudo pasaulyje visam, ar ne, yra, sakykime, tokie savotiškai jubiliejiniai, ar ne, nes tiek dziudo sportas, tiek Lietuvos dziudo federacija švenčia tam tikras sukaktis, ar ne? Tai galbūt pakalbam apie skaičius, apie metus. Labai smagu, kad mūsų sportas, tai yra mūsų dziudo sportas, pasauliniu mastu švenčia savo šiais metais šves 140 metų, kada prasidėjo kaip sportas. Lietuvos dziudo federacija taip pat švenčia savo 50-metį. Planuojame susitikimus su tarptautinių organizacijų mūsų vadovais, kurie lygiai taip pat laukia mūsų šito renginių, į kuriuos atvyks, kartu dalyvaus, pasveikins mūsų žmonės, mūsų dabartinius vedančiosius sportininkus ir tie, kurie, minėjau, veteranai prisidėjo prie to. Na, sukaktis iš tikrųjų yra ypatinga ir planuose daug renginių, daug galbūt ir čempionatų, tačiau šie metai prasidėjo su nekokiomis dovanomis, ar ne? Tai daugelis, man atrodo, žmonių skaitė ir viešoje erdvėje, ar ne, kad susikloščiusi tikrai keista galbūt, sakyčiau, situacija dziudo visam pasauliu, ar ne, tai galbūt truputėlį Vygmantai papasakokit, kaip prasidėjo šie metai. Nu, keista situacija čia nepavadinsi, jinai ir neturinti precedento šitą situaciją. Švietimo ir sporto ministerija Lietuvos dziudo federacijai skyrė 0 eurų finansavimą aukštam sportiniam meistriškumui 22 metams. Manęs klausė, kas atsitiko, kokie čia tie baisūs pažeidimai, apie kuriuos dabar kalba netgi pati ministrė, neįsigilinus į pačią padėtį. Tai aš tik noriu pasakyti, kad tai yra asmeninės ambicijos viceministro Lino Obsarsko. Jis niekaip negali susitaikyti su buvusia situacija, kada jis pats vadovavo Sambo federacijai ir staiga tapo viceministru. Tai senas konfliktas, apie kurį žino sporto bendruomenė, kai norima kitų sąskaitą pelnytis. Dziudo federacija, remdamasi tarptautinės federacijos nuostatomis ir nuorodomis, stengiasi išvengti, kad niekas nesinaudotų dziudo potencialu ir mes visada skatinome ir siūlėme pačioms kitoms sporto šakoms kurti savo bazes, kurti savo trenerių komandas, rinkti sportininkus, juos sudominti ir panašiai. To neįvyko, aišku, daug lengviau yra naudotis dziudo sporto potencialu, ką darė Sambo federacija ir daro iki šiol, viliodami žmonės įvairiais gražiais pažadais. Kalbant apie didelius pažeidimus, kuriuos įvardyja Linas Apsarskas, dabartinis viceministras, tai jie skamba labai paprastai. Tai yra kalba apie porą tūkstančių eurų
šiek tiek gal su centais, kurie buvo panaudoti Lietuvos dziudo federacijos biuro nuomai. Ir kada buvo vykdomas užsakomasis auditas iš ministerijos pusės. Tai buvo precedentas, ar ne? Taip, ir auditas nurodė tokias rekomendacijas, bet nesukūrė jokios prievolės, kadangi visus audito mestus kaltinimus ar įtarimus, kiek yra teisėtas biuro nuomos tas reikalas, sutartys ir panašiai. Biuras yra 20 metų, tas pats niekada nesikeičia. 2003 metais federacijos buveinė persikėlė iš Vilniaus į Kauną. Ir apie tai visi nariai apie tai žino visa bendruomenė ir ne tik tai sporto bendruomenė. Na, kalbant apie šios tolesnius metus, visgi, kaip ir sakėm, tą jubiliejų temdo truputėlį šitą susidariusią situaciją, ką planuojate toliau daryti? Kaip sportininkų dziudo bendruomenės, kokia reakcija? Kalbėjom ir su sportininkais, visi tokioje nežinioje. Stengsimės tikrai susitelkti, ieškosime pagalbos, ir paramos. Dabar yra planuojamas pasirašyti memorandumas tarp Europos dziudo sąjungos ir Lietuvos dziudo federacijos apie mūsų būtent tolesnį bendradarbiavimą sprendžiant šitą problemą. Tai artimiausiu metu bus pasirašytas. Šiandien kalbėjome su Lietuvos dziudo federacijos prezidentu Vygmantu Sinkevičium ir labai tikimės, kad viskas išsispręs ir dziudo sportas toliau galės garsinti Lietuvos vardą tiek Lietuvos ir pasaulio čempionatuose ir įvairiausiose turnyruose. Na, o aš atsisveikinu, čia buvo laida Bušto ringas, susimatysime jau kitoje laidoje.